Tautinę dieną be automobilio Buolių dalybos viešojo transporto stotelėse. Tokią akciją Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje surengė Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, judėjimas už troleibusus Vilniuje ir susivienimas žali.lt. Pasak akcijos organizatorių, dovanojant viešojo transporto keleiviams obuolius, norėta žmonėms atsidėkoti už pasirinkimą keliauti autobusais ir troleibusais, o ne mašina. Ir taip labiau saugoti aplinką ir mažinti eismo spūstis. Būtent to buoliai buvo dalinami ir kaip parama ūkininkams dėl Rusijos embargo. Greičiau, patogiau ir šiaip jau su viešuoju transportu turim šiokių tokių problemų. Kokių? Vasara karšta, žiema šalta, triukšmas, kvapai ir visi kiti reikalai. Todėl, kad neapsimoka važiuoti su viešuoju transportu, nes jis yra per daug brangus, su automobiliu ta pati kaina. Tokio kitokio variantų nėra. O kodėl nėra? Man iš Trakų atvažiuoti reikia ir daug reikalų po miestą, neišės kitaip. O į darbą kaip važiuojat? Automobiliu ir. Kodėl renkatės automobilį? Na, taip greičiau galvoju. Man nepatinka iš viso, kad čia Vilniuje per centrą tiek daug važinėja automobilių. Kodėlgi nepadaro taip, kad kažkur tai palieka ir važiuoja viešuoju transportu. Tiesiog taip greičiau ir patogiau nusigauti iki namų. Negu su automobiliu? Automobiliu iš tikrųjų būtų labai nepatogu, nes kamščiai ir tiesiog stovėti laukti. Tiesiog yra autobusai, kurie labai greit važiuoja ir labai patogu iš tikrųjų. Patogiau žymiai ryte važiuojant ir vakare iš darbo, to piko metu žymiai patogiau važiuoti. Na, gal šiek tiek norėtųsi naujesnių viešojo transporto priemonių, autobusų, troleibusų, bet šiaip viskas gerai. Žmonės turi pradėti mąstyti kitaip, mes žalieji kitaip negalim raginti, mes raginam kasdieną naudotis viešojų transportų. Iš tikrųjų yra atvejų gyvenime, kai negali, kai daug vaikų, pavyzdžiui, turi žmonės, bet dažniausiai žmonės gyvažiuoja po vieną ir tai tikrai nežalės pasirinkimas. Tai yra daug tvaresnis būdas susisiekti, o Lietuvoje mes turim didelę problemą. Lietuvoje mažėja, iš esmės sistemiškai mažėja viešojo transporto populiarumas. Tai reiškia, mes neturim pakankamai gerų sprendimų, kad paskatinti žmonės eiti civilizuotų Europos keliu ir didinti viešojo transporto naudojimą. O tuo pačiu spręsti klimato problemą, spręsti žmonių lygybės galų gale problemą, nes šiandien viešojo transporto naudojasi labiausiai socialiai pažeidžiamos grupės, kurios tiesiog neturi pinigų dažniausiai automobiliui ir jo parkavimui ir kūrui nusipirkimui. Tačiau man atrodo, kad visuomenė turi iš esmės subręsti viešajam transportui.